pavyko įveikti situacijoje vienas prieš vieną Danisevičius. Čia nesportinė pražanga. Tas pats Dovič Bičkauskis padėjo komandai perimti kamuolį, taigi ištaisė savo klaidelę puolime, kuomet turėjo tikrai pelnyti taškų. Gerry Johnsonas. Taip. Labai. O, čia buvo kažkas iš gražiojo krepšinio srities. Galingas šuolis ir... Čiliotis mes baudas. Edvinas Šeškus vis dėlto. Ir žingsniuoja, pastojo Braudus į kelią Kisielius ir akimirkai sutriko. Vieno komandos mažylis, žingsniai. Taip, reikas apie...